Mato, kaip jis gražiai šoka. Tai va, o ketas. Mano ketas. Čia kažkas labai nemažai. Žiūrėkit, pažiūrėkit, aš tik pažiūrėkit, aš tik visai gražiai, ups, tai va, čia tokie kaip ir apdovanojimai, kuris gražiausias. Reikia šitą iškart. Kad galėtų žinot statytis. Pasimam būna. Kažkokia, nežinau, vien rampa, visada pavyk. Opa, skrynė. Žiauri daug kūnų. Tikėjo, kad net netelpa.
Aš tam turiu tokį šantį. Esu jaunas ir žinomas, gal rytoj, nežinau, nufilmuosiu. Lipom, pasimu šimtą. Thank you.
Viskas gerai. Jis čia kažkur šaudė. Vaikeli šaudė. Kilę reikia padaryti. Dėl jūtų pasiimsim šitą snaipį. Bet kaip iš pradžių atrodo kauja. Na gerai, lėkė. Nu ką, gerai, viskas žinai. Viskas žinai. Kaip reikia. Tikrai, čia tai viskas žinai. Mari, piškinčių. Kokius atsiharinu? Nu čia jinai, ne, ne, nu bet vis tiek. Aš tiek nežinau. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote. Pasubscribinkite, palaikinkite ir iki kito.